Sveiki. Šiandieną norisi pakalbėti apie tam tikrą vakarykštį patyrimą, kuris yra be galo įdomus ir iš tikrųjų dar greičiausiai bus ką apie tai pakalbėti. Vakar vakare, kada vedžiau pamoką pirmam modulio grupiai, ten buvo kalba apie tikimybių lauką, galimybių lauką ir realybės lauką. Ir prieš pamoką mokytojai jau man parodė, kad tos erdvės, tikimybė, galimybė ir realybė gali būti ne tik kaip mes nuosekliai augom, kaip mes nuosekliai suvokiam, kad eina tarsi į viršų, ar ne? Na, tai būtų aukščiausiam taške tikimybė, vėliau galimybė ir paskui jau tavo gyvenime virsta realybė. Sako, bet tai yra ir į plotį, tai yra į tolį, tai yra galimybė ir tikimybė. Tai yra, įsivaizduokite save esant taške, aplink jūs esate, yra skritulys, sfera ar ne, ir tikimybė, galimybė, realybė eina tiek horizontaliai, tiek vertikaliai. Ką tai duoda? Tai samprata yra apie tai, kad mes veikiam iš tikrųjų labai daugiamatiškai ir galime priimti informaciją ne tik iš aukščio kaip dažnio, bet ir iš pločio, tai irgi greičiausiai yra nuo dažnio priklausantis, taip pat tarkime laike ir erdvėje, ar ne, būtų laike, tai būtų į ateitį, tikimybė būtų tam tikras, tarkim, 5 metų, 10 metų laikas, ar ne, ir erdvė tai yra tarp dimensijų, tai yra į aukštį, į gylį, nes, pavyzdžiui, tam tikra dimensija, tarkime, vidiniam sąmonės, tarkim, 12 dimensija, kaip pavyzdys, ar ne, 12 dimensiją galime patirti ir viduje, ir išoriai. O kada jau yra laike patyrimas, tarkime, tai jau yra išorė, tai yra matmuo, kada mes jau išeiname tam tikrą veiksmą. Na, pavyzdžiui, tarkime, aš galiu pasižiūrėti save ateityje po 5 metų, nepaisant to, kad aš esu dabar, aš stebiu save 5 metų etape, tai yra tikimybė, kad tai bus. Tai yra rezultatas, faktas, materija. Kada aš stebiu save per vidinį sąmonės kanalą į tikimybę, tai aš galiu matyti save ir po 100 metų. Nes čia yra šiek tiek toks kitoks variantas. Bet iš tikrųjų, reikia atsiminti, kad mes augame ir kintam tiek laike, tiek erdvėje. Erdvė tai būtų vidinis sąmonės kanalas ir laike išorinis sąmonės kanalas, nepaisant to, kad ir vidiniam ir išoriniam sąmonės kanale egzistuoja tiek laikas, tiek erdvė. Bet iš tikrųjų ne apie tai. Apie tai noriu pakalbėti, kad vakar vakare parodė man tam tikrą tašką, akimirką, vėl paimkime, kažkodėl rodė per laiką, per laiko sampratą, per laiko sąmonės suvokimą, kad aš esu po 5 metų ir tame taške išnyksta galimybė. Aš ilgai mąsčiau, ką reiškia ta galimybės išnykimas ir tada aš prisiminiau teoriją, kurioje mes kalbame, kad kvantinėme lauke neegzistuoja nei laikas, nei erdvė. Kad mes galime priimti bet kurią laiko ir erdvės, tarkim, informaciją ir ją paversti realybę. Tai tada taip ir gaunasi, kad galimybių laukas tarsi išnyksta. Nepereinam tų visų lygmenų, o tai tampa iš tikimybės, tai yra to, ką aš dar nežinau ir nepažinau, tarsi neturiu nuoseklaus tam tikro augimo iki tam tikro taško ir staiga paverčiu tai faktu savo gyvenimo realybę. Ir tada kalbėjau apie tai, kad tai tikrai įvyks, buvo be galo gražu stebėti tos jėgos galią, mes kalbam, kad kvantinis protas gali realizuoti bet kokią idėją, tai vat būtent apie tą akimirką ir kalba. Kada mes įeinam į tą tašką, kada įeinam į tą galios tašką, mes priimam idėją iš tikimybių lauko, iš nesvarbu kur, bet jie virsta faktu. Bet esmė yra tai, kad tą akimirką parodė, kad mumise turi būti didžiulis galios resursas. Vadinasi, kada mes, tarkime, priimam mintį iš tikimybių, galimybių, realybių lauką, visą tą, tarkim, nuoseklų vystymosi, informacijos gavimo nuoseklų etapą, tai mums visa ta informacija susidėlioja labai pamažytės dalelytės. Tarkim, aš noriu parašyti knygą, tai tik knyga ar ne, tarkim, tikimybių lauke, tai vyko, mano pavyzdė, tai po 2 metų aš ėjau per savo įpročius, per savo kompleksus, turėjau peržengti baimės, turėjau išmokti, padaryti daug dalykų, kad tai virstų tam tikrą realybę. Ir į mano galvytę įėjo ta informacija labai ribotai, po truputėlį, po dalelytę,
kad tai bus, tai turėtų įvykti, apie tai reikia mąstyti, kad tai tapti turėtų man turi iš principo tai būti svarbu ir panašiai. Tai žodžiu, tam tikras nuoseklumas ar ne vyksta. Bet iš tikrųjų tą akimirką, kada aš ėjau, kai nėra tam tikras galimybės lauko, arba kitaip tariant, mano realybė ir galimybė tapo tame pačiame taške, supratau vieną, kad mes turėsim tiek daug vidinės galios ir jėgos, kad tam peršoksim nuoseklų augimą ir galėsim momentaliai realizuoti idėją. Bet kad tai vyktų viduje, va čia mumise turi būti didžiulis kiekis energijos, galios. Tai reiškia, neturi būti kažkur netikėjimo, neturi būti kažkokios abejojimo ar nepasitikėjimo savimi, ar net nežinau, net švaistimas energijos tam tikros nebeturi būti. Ir iš tikrųjų šiandien ir vakar jau kalbėjau apie tai, kaip mes iš tikrųjų labai daug švaistom savo laiko ir savo energijos netikslinėms dalykams. Ir čia greičiausiai jau ir veda į tą pamokymą, kad nešvaistyti jėgos, nes tai yra realizacinė energija. Ta jėga turi būti sutelkta tiksliniams darbams, tiksliniams mintims išskleisti. Ir vėl grįžtu prie to, tarkim, nuoseklaus augimo. Tame nuoseklume mes ne tik, kad gauname tam tikrą žinojimą, patyrimą, mes ugdomės, gaunam tam tikrų įgūdžių, tai yra be galo svarbu. Bet taip pat mokytojai žino, kad mes kažkur nuklysim, mes kažkur sustosim, mes kažko nepadarysim, mes kažkur suabejosim. Ir kad mes galbūt šiandieną neturim dar tiek energijos išskleisti šitai idėjai, kuri gali išsiskleisti tik ateityje. Na, žodžiu, mes bręstam, augam ir mūsų ta vidinė talpa, vidinė jėga, jie tarsi prisipildo ir ateina akimirka, kada mes galim kurti. Bet iš tikrųjų aš daug kartų esu turėjus tokios patirties, kad mes pildomės, bet atėję iki tos klaidos akimirkos mes nesame visiškai tokie užsipildę, kaip turėtumėm būti, kaip buvo numatyta. Ką reiškia? Tai reiškia, kada turėjo vykti tas branda, augimas, vidinės galios, tas sutelkimas, mes iššvaistėm savo energiją. Iššvaistėm su abejojimu. Vakar, pavyzdžiui, man parodė, kada aš tiesiog susirūpinau kitų žmogumi, galvojau apie tai, kaip jam padėti, ten dalis energijos nuėjo, kur galbūt net nereikėjo, galbūt reikėjo pagalvoti, gauti atsakymą ir imti veikti, tiesiog jeigu turiu kažkokį žinojimą. Šiandieną man taip pat parodė tam tikrą patyrimą su mano vyru, kada mes tiesiog susitelkėm kartu, aš ėjau į tam tikrą apmąstymą ir energijos padavimą jam ir akimirką laikas sustojo. Visiškai buvau sustingusi laike ir nesupratau, kas vyksta. Ir tada vėlgi sako, švaistai laiką. Tai nereiškia, kad galbūt jam nereikia pagalbos, bet klausimas, ar iš principo reikia, ar aš tik kažkaip tai pagalvojau ir ėjau tą energiją, kad tai yra svarbu. Žodžiu, mes turime ir dar ten toj vakarykštėme patyrime, kada kalbėjau apie tai, kad mūsų vidinė galia bus ta realizacinė galia, kuri galės išskleisti bet kokią idėją, bet kokį suvokimą, bet kokį patyrimą ir paversti tai realybę, aš suprantu tai, kad turi būti be galo išvystyta ir suvokta, perprasta, priimta ta mūsų energijos galios pagarba. Nes tenai toje vizijoje, kada tai vyksta, tai yra begalinė pagarba pačiai energijai. Tas toks suvokimas, kad visa kas yra energija. Kad jeigu aš apie kažką galvoju, kad tai yra energija. Kad jeigu aš kažką darau, tai yra energija. Vadinasi, jeigu aš tai kažkur sutelkiu neteisingai, vadinasi, aš netenku energijos. Vadinasi, aš netenku savo gyvybinio resurso. Vadinasi, aš švaistau laiką. Vadinasi, švaistau savo jėgą. Ne ta asmeninė, bet ta tokia, žinote, kosminė energija. Ir iš tikrųjų suprantu, kad šiandieną manyje asmeniškai nėra dar tos išvystytos pagarbos, bet aš jau greičiausiai kažkuriam jo video įraše irgi apie tai kalbėjau, kad turime įeiti į pagarbą savo energijai, savo galiai ir jos nešvaistyti, o ją brandinti, nes žinom,
kad jos prireiks, jos prireiks. Ir kada aš ir pati kuriu tam tikrus projektus, idėjas ir stebiu, kaip kiti kuria, irgi, kaip minėjau, susiduriu su tuo pastebėjimu, kad kada ateina jau tas kūrybos momentas, tos idėjos klaida, mes jau esame tokie pervargę. Pervargę nuo tos minties laikymo, nuo nežinojimo daryti ar nedaryti. Tiesiog pati ta gyvybinė energija jau yra persmelkta tokiam, kaip žinot, tas yra gražus obuolys, yra apkandžiotas obuolys. Tai tarsi ta idėja, kad ir kokia ji yra iš tikro graži, tauri, visiškai tikiu, kad jie ateina iš subtilios erdvės, bet jie jau yra mūsų šiek tiek sunaikinta mūsų pačių sunaikinta. Aš nekalbu apie tai, kada idėja patenka į kolektyvinę sąmonę ir jau kolektyvinė sąmonė ją ten šiek tiek suvirbina, ta įvyksta turbulencija ir tų dalelių tikrai išeina iš tos idėjos. Pati erdvė kai kada nepriima, bet labai daug dalykų mes padarome ir patys. Todėl siekime ugdyti tam tikrą pagarbą savo galios išraiškai, nes ta galia, tai yra tai, kas yra mums svarbiausia. Mūsų vidinė galia ir jos išraiška. Mes dažnai galvojam, ką aš turėčiau kurti, apie ką aš turėčiau, tarsi tam tikrą, kaip aš turėčiau kurti, kad patiktų kitiems, apie ką aš turėčiau kalbėti, kad būtų įdomu kitiems. Bet iš tikro visame kame yra svarbu ta galia. Ir kaip man šiandien parodė tą tokį sustingimą erdvėje, kad aš darau netikslinius dalykus, tarkim pagalbą savo vyrui, kas manyčiau irgi yra svarbu, bet matyt ne tiek svarbu, kad mes ne tik galę švaistom, bet švaistom ir laiką, pažinimo laiką. Aš tą laiką, tą energiją galbūt galiu sutelkti kažkokiai naujai minčiai, galbūt įsiklausyti tam tikrą mokytoją, bet aš šitai neatsižvelgiau, o pradėjau dirbti tai, kas manau geriausia ir galbūt, bet tai nėra tikslingiausia. Todėl tą pagarbą savo energijai, savo tai kosminiai sąmoniai, savo tai realizacijai mes turėsim išvystyti. Ir niekur nedingsim. Iš tikrųjų niekur nedingsim, nes energijos nutekėjimas labai aiškiai parodo per gyvybinę energiją. Momentaliai. Tiesiog nereikia labai ilgai laukti. Aš vakar atsisėdau, galvoju, ką čia rašyti, ką čia daryti, kažkur pradėjau užsiimti ne tais dalykais, momentaliai netekau energijos. Nuovargis, milžiniškas, tiesiog nuovargis. Paskui prieš pamoką, kaip aš sakiau, pagalvojau apie kitą žmogų, tą energiją nuėjo kitą žmogų. Momentaliai jau sulaukiu žinutės, kas vyksta su tavim, kažkas su tavim negerai. O negerai tai, kad aš jau iš karto švaistau energiją. Žodžiu, jeigu anksčiau tai būdavo dar kažkaip labai greitai užglaistoma ir atstatoma, šiandieną jau galite ir jūs pajusti, kaip tai greitai realizuos. Tas atoveiksmis yra milžiniško greičio. Todėl, kada yra nuovargis, kada mes pavargstam arba išsibalansuojam, iškart pagalvokim, susirinkim savo energiją, galbūt iššvaistėm kažką, darėm to, ko nereikia daryti. O kada mes pakintam, įvyksta tam tikras pokytis, apie kurį aš irgi kalbu, kad atrodo, kad gruodis tas toks virsmas ir po naujų metų tikrai kažkas keisis, ir rodo, kad mes keičiamės. Vadinasi, vėlgi kas kart reikia pasižiūrėti, o kaip turėtų būti, o apie ką aš ko aš nebeturėčiau daryti, kas man nebėra vertybė. Jeigu aš visą laiką galbūt kažkam padėjau, galbūt šiandieną to daryti nebereikia. Galbūt kažkada tai buvo reikalinga, bet šiandieną to nebereikia daryti. Ir tai persižiūrėjus, užsifiksuoti bent keletą dalykų, ką tikrai žinom, kad reikia daryti ir daryti. Ir aš akimirką kažkas lygu norėtų pertraukti ir aš pabandysiu pasižiūrėti. Apie daug kas sako, būtų galima kalbėti šitoj pozicijoje, bet yra svarbu kažkas kitkas dar. Gerai, grįžtu į mintį apie tą galią. Mes jau prieš tai padavė jėgos surinkti jūsų dėmesio energiją, ar ne? Tai vėlgi yra į tą pačią temą kaip ir susijęti, tokie kaip ir įdomiai procesai, ar ne? Ir dabar įdomu tai, kad kiekvienas iš jūsų susigrąžinat savo laiką.
akimirką yra tekę matyti, kai vienam žmogui buvo pasakyta, kad tu dabar gyveni skolintų laiku. Tai yra, kūrėjas davė žmogui papildomą laiko fraktalą ir tarsi skolino laiką. Na, tas laikas neįsipina, tas laikas nesinaudoja žmogaus gyvenimo laiko, nenaudoja žmogaus gyvenimo laiko, bet naudoja tam tikrą kūrėjo laiką, nes žmogus priėmė sprendimą patirti tam tikrą idėją. Ir ji patiko ir kūrėjui, bet nebuvo numatyta jo vystymosi etape. Na, arba tai turėjo vykti anksčiau. Na, žodžiu, toks skolintas laikas. O dabar matau, kaip kiekviena iš jūsų eina tokie mini laikrodukai, kurie sukasi atgal. Na, tiesiog ne tai, kad apie praeitį čia kalba yra, bet kažkaip... Kodėl atsuka laiką atgal? Aišku, tai yra jau, aš matau, kaip tęsis ilgesnis jūsų gyvenimo atkarpa tampa. Bet kodėl yra... Sako, čia nėra patirčių atgal, čia nėra apie praeitį, Čia yra apie laiko susigrąžinimą. Matyti, iššvaistytą laiką grąžina jums. Va, kas čia yra. Iššvaistytą laiką grąžina jums. Sako, kažkas eteryje sako, čia yra, sako, didžiulė dovana kiekvienam. Na, man taip pat šiek tiek nuostaba. Dovana žinoma, kad yra, kada grąžina mums iššvaistytą mūsų pačių laiką, kada mes patys savo sprendimais pagreitinom savo nepažangą. Ir atrodo, kiekvienam atiduoda tą laiką, bet kas čia atiduoda? Sakyčiau, materijos valdovas. Tokia šiek tiek jautri akimirka, nežinau, mane tai palietė kažkaip. Ir džiaugsmas, ir toks gal šiek tiek ir nusivylimas, kad šitiek daug laiko iššvaistome veltui, mėgindami kažką daryti, ko visiškai nereikia daryti. Va čia tas skausmas yra, bet tuo pačiu yra džiaugsmas, kad jį grąžina. Kad laiko yra. Pakankamai, sako. Priimkite kiekvienas iš jūsų savo laiko grąžą. Labai gražiai sulygiuoja jūs ne vienas priešais kitą, bet sulygiuoja su to kosminiu laiku. Tarsi žemišką laiką su kosminiu laiku labai gražiai sulygiuoja. Sako, žmogus yra įpratęs gyventi pagal tą tokį inercišką laiką, bet iš tikro dabartinis žmogus pradeda gyventi ištęstinį laiką, tarsi tęstinį laiką. Tarsi viskas išsitęsia, patirčių gylis išsitęsia, mintis, žodžiai. Toks tarsi, žinot, kaip yra tas slow motion. Toks ištęstinė, paisant to, kad tame tęstinėme laike yra begalinis greitis. Žinot, kaip yra didelis greitis, bet tu matai lėtumą. Nu, toks antieks greitis yra. Bet iš tikrųjų yra tas toks gylis, plotis ir ištęstinis laikas. Ištęsiamas laikas. Ir va dabar, kada sugrąžino tą laiką, jūs atsistojate visi į savo laiką, ne į laiko kilpą, bet matau, kaip būtų stadionas ir visi stovėtumėte
prie starto linijos. Čia ne lenktynės, bet tarsi atrodo kaip maratono. Tai yra kelias, tam tikras kelias. Bet jis yra ištęstas. O jis yra ištęstas dėl to, kad jį patirsite daugiamatiškume ir tame kosminėme laike. Ir matau, kada keliaujate tame žemiškame laike ir tame kosminė laike, jūs prieinate vieną atskaitos tašką, sankirtos tašką. Ir tada tu kaip žmogus esi tarsi tikimybė savo kosminiai sąmoniai. Tau kosminė sąmonė irgi yra tikimybė. Ir dvi tikimybės sueina į vieną galimybę, į tą sankirtos tašką ir virsta realybė. Tarsi susikuria nauja erdvė, nauja platforma. Bet tam reikia daugiau laiko ir jums, ir kosminiai sąmoniai. Kas dar tame taške susikurs? Potencialas, sako, susikurs potencialas. Sako, nauja atominė sudėtis. Vadinasi, susikurs kažkas labai unikalaus. Tam tikras amžinybės momentas. Taškas toks tarsi. Dar neperprantu tiksliai, ką nori su tuo pasakyti apie tai, bet su tuo tašku. Ir ar tai jūsų individualus momentas, ar visuminis momentas? Nepatikslina taip, bet matau, kad pas kiekvieną iš jūsų yra. Tarkime, darykime prielaidą, kad tai yra apie jūs asmeniškai, o į visumą vis tiek įsipina, tai gal ir nėra to vieno atsakymo. Gerai, ir mano pozicija yra tas taškas, sankirtos taškas. Ir atrodo, sako, daugiau niekur kitur nežiūrėk, niekada. Tarsi mačiau tą taškiuką ir nuo to taškiuko tą sankirtos tašką aš matau ir nuo to taško turiu viską vystyti. Tai jums kalbėti, tarkim, ar rašyti, ar savo tinklaraštį, žodžiu, viskas nuo to taško. Tai jeigu yra galios išraiška, galios pozicija, sankirtos taškas, unikalumas, tai kaip ir logiška gautųsi. Bet jis tokioj pozicijoje, nei galiu pasakyti, kad jis vidiniam sąmonės kanale, nei tik išoriniam, jis tarsi kažkur erdvėje. Ir priešais mane tarsi taip, ne kažkur, bet taip. Gerai, tai reiškia, yra kažkoks tikslas, galbūt tai tikslu galime pavadinti. Tai yra tam tikras tikslas, siekiamybė. Siekiamybė. Tai mes kiekvienas iš tikro viduje siekiame susijungti su savo kosminė sąmonė, išskleisti potencialą, unikalumą, galią, kurti naują realybę. Vadinasi, tai yra tam tikras branduolys tavo tikslo, kas tu būsi, tas ateities taškas, momentas. Taip, čia sako taip. Ir visi tada visu sufokusuoju tą tikslą.
Jis nėra aiškiai apibrėžtas, jis nėra aiškiai suvokiamas, bet yra tam tikros sudedamosios dalis, ką mes galim pažinti, ką mes žinom, kas yra. Juk sako, kažkas taip labai filosofiškai stebi mūsų procesą ir sako, juk dabar yra stebuklų metas, svajokit, drąsiai svajokit. Ir iš tikrųjų dar dabar prisiminiau, ką aš prieš keletą dienų pati dariausi savo, toks atėjo suvokimas, kad man nereikia laukti, kuom būti ateityje, arba nereikia laukti, kol galėsiu būti tokia, kokia noriu būti. Aš galiu būti tokia, kokia jaučiu, kad noriu būti jau dabar. Ir man bereikėjo apsirašyti, kokia aš noriu būti dabar ir pradėti keisti. Ir aš iš tikrųjų sėdėjau, gerokai porą valandų, rašiausi, kaip aš save matau, ir fiziškai, ir dvasiškai, ir visaip kaip, ką veikiu, ką noriu mąstyti, kas mano galvoje turėtų būti, kokios mano siekiamybės, kaip aš turėčiau fiziškai atrodyti. Žodžiu, tiesiog pradėjau kurti save, bet per tą tokį, aišku, supratimą, kad galiu, ir aš kad galiu tom būti dabar. Ir aš aiškiai pasižiūrėjau sąrašiuką, ir aš dabar jį turiu šalia savęs, pasižiūrėjau, kad viską aš dabar galiu daryti. Man nereikia kažko laukti, gal aš kažko nemoku, bet dabar galiu aš kalbėti, pavyzdžiui, aiškiai ir išliai. Aš dabar galiu būti kantri, aš dabar galiu, tarkime, dažniau, kaip čia pasakyti, ten buvo su kvapais, kvepėti. Aš taip sugalvojau, kad norėčiau skaniai kvepėti, tai aš galiu dažniau kvepintis arba ten kažkaip pasiruošti. Toks čia labai žemiškas dalykas, bet iš principo. Tokių turėjau, savo tokių pasirodų turėjau, nes nebuvau susimaščius. Tai jūs pabandykite šiame etape pasvajoti, kokie norite būti ir būti jais dabar. Ne, tas ten su kvapu tai buvo apie tas tokios švaros gaivumos kvapas, bet čia buvo svarbu ten buvo apie vidinę būseną, kada tai esi švarus, lengvas tau ir viskas yra. Tai vat apie tai čia buvo. Na ir gerai. Turite įkrovą grąžinto laiko, kurį buvote iššvaistę, turite tikslą ir yra dėmesys sufokusuotas į tą tikslą ir pasižiūrėsim, kas penktadienį išsiskleis. Tad primenu, kad penktadienį 7 val. Susitinkame šioje erdvėje. Man iš tikrųjų tai bus nauja, nes nesu dariusi transliacijos tiesiogiai eteryje per šią platformą, bet aš tikiuosi, man pavyks ir gausis. Tada iki kitų kartų.